Sveiki, su jumis Eugenijus Pišinskis ir medžio idėjos. Ir dabar mes su jumis Pikiliškėse, vienam iš mūsų objektų. Vakaras, jau aš komandą paleidau, atvežiau varžtelio, to, ko trūksta, medžiagų ir vat, nusprendžiau padaryti video. Nes yra ką parodyti, yra ko pasidalinti, tai mes prieisim dabar ir viską gražiai apžvelgsim. Dabar jūs matot, iš čia matosi, kad ant stogo yra plėvelė ir ant sienų yra plėvelė. Ta plėvelė vadinasi Eurovent fasad ant stogo ir Eurovent roof ant sienų Eurovent fasad ir ant stogo Eurovent roof. Ir jinai pasižymė tą savybės, kad jinai trijų sluoksnių su padengta išorinė guma. Vienu žodžiu, labai gerai atspari UV atspindžiam 12 mėnesių ir kaip tik tinka fasado, jeigu darot su tarpeliais. Tai tarkim, pagal kamo technologiją vertikalus fasadas su tarpais, tai vat būtent reikia iškot plėvelį, kuri nėra neraudona, nemėlina, nekokia ten kitos spalvos, o tinka mums tik tai juoda, nu, tai tarkim, tamsi pilka ir būtinai, kad jinai būtų atspari UV atspindžiam, nes tai bus tarpai, per kurios švies saulė. Tai vat čia atkreipkit dėmesį. Dabar dar žiūrėkit, čia bus vienu žodžiu grybestavimas. Šiandien aišku paskambinsiu, pasakysiu vyrukam, kad biški tankiau reikia ne kas 60, o kas 40 grybestuoti. Nes kas 60 nelabai tinka, nes tas, jeigu lentelis yra 20 cm storio, 20 mm storio, tai gali ir išsikraipyti. Dėl to reikia tankesnę grybestavimą, biški arčiau, biški čia. Jo, bet tas dalykas mes arba per centrą jie sujungs dar papildomą, o taip padarysim, neatsukinės šitų, bet dar per centrą susuks papildomą lentelę. Tokiu būdu mes išvengsim bangavimo. Ir dabar, kad dar tas mediena nešviestų, tarkim, jinai visa yra padengiama ir jinai yra prieš tai antiseptikuojama ir padengiama su dažyve. Dabar žiūrėkit, va čia viskas yra padaryta, paruošta ir va čia yra ta dažyve, su kuria yra dengiama. Tai čia yra tik kurila dažyvė, bet prieš tai yra antiseptikuota. Antiseptikuota yra, va toj parodysiu, su antiseptikus, bakai tušti. Matot, asepai. O tušti bakai jau vieną žodžiu. Vat tokiu antiseptiku yra padengiama. Dabar kreipkit dėmesį, vat visas grybestavimas ant stogo. Visas grybestavimas ant stogo yra irgi padengtas, antiseptikuotas. Aišku, jeigu kalbėti apie antiseptiką, geriausias antiseptikas tai yra vakuuminių giluminių būdų, bet ta mediena ženkliai brangesnė.